Sveiki, bičiuliai, malonu, kad ir vėl įsijungėt autoplius.lt paruoštą naudotą automobilio apžvalgą, kurioje aš, Gintenis, jums ir vėl papasakosiu apie vieną truputėlį panaudotą automobilį. Šį kartą apie truputį peraugusį Britą. Nu, tas Britas, kurį minėjau, vadinasi Mini Clubman. Būtent mūsų išbandomas modelis po kapotu slepia 1,5 litro darbinio turio dizelinį varikliuką su 116 arklio galių, greičių dėžė mechaninė, varomi ratai priekiniai, gamybos metai 2017, o į aplinką išmetamo CO2 kiekis lygus vos 102 gramam kilometrui. Iš viso yra išleistos vos 2 šio automobilio kartos ir čia yra antroji. Pirmoji karta buvo pradėta gaminti 2007 metais ir gaminta iki 14, antroji pasirodė 2015 metais ir gaminama iki šiol, tiesa, 2019 metais jau buvo išleistas šio automobilio faceliftas. Iš viso galėtume atrasti 7 skirtingą galią turinčius variklius su štai tokiu modeliu. 4 benzininiai, 3 dizeliniai. Pats silpniausias, taip pat 1,5 litro, tik tai benzinukas su 100 arklio galių. Pats galingiausias, 2 litrų, taip pat benzinas su beveik 300 arklio galių, bet aišku, toks jau bus montuojamas į Mini Clubman S modelius. Žiūrint į automobilio kėbulą, sunku jį ir bevadinti miniu, jis toks, na, pasidarė turbūt labiau maksi. Bet tai turbūt labai patinkantis sprendimas mini gerbėjams, nes jeigu labai mėgsta šitą automobilį, bet jums truputėlį reikia vietos susidėti keliam daiktam, va, jums naujas sprendimas. Na, o pagrindinis skirtumas į šoną, jeigu lyginsim šį Clubman su pirmąja karta, tai yra galinės durys. Pirmoji kartoji buvo pusinės durys ir tik tai vienoje keleivio pusėje, kurios atsidarydavo tik tai tada, kai atsidarydavo priekinės durys. Dabar turim 2 pilno dydžio durys iš abiejų pusių. Toliau, aišku, dar turim 17 ratus, originalius, arko apsaugas, tamsintus langus ir chromo juostą, kuri man labai patinka, nes ji nėra kaip įprastose automobiliuose, kuri eina aplink langus. Tai yra viena juosta, gaubianti visą automobilį. Atrodo tikrai neblogai. Na, o galinė dalis, man atrodo, šiek tiek keistai įdomiai. Turim 2 žibintus panašius į, na, tokius didelius ir skanius blinelius. Turime nemažą spoileriuką, o pats keiščiausias ir įdomiausias dalykas man yra šitas bagažinės atidarimas iš 2 dalių. Viskas lyg ir gerai dabar, kol aš stoviu ten, kur nėra automobilių. Tačiau jeigu kažkoks grybas privarė savo BMW prie mano minio ir man reikia įsidėti savo dalykus į bagažinę, kaip man tai padaryti? Okei, šitas duris atsidaro. Šitas irgi atsidaro milimetrais. Bet kaip man patekti vidų? Jeigu iš išorės minis atrodo iš tikrųjų stilingai, tai viduje situacija tikrai neprastesnė. Viskas atrodo moderniai, šiuolaikiškai, stilingai, neperkrautai. Nežinau, man atrodo, minio interjeras yra vienas gražiausių interjero automobiliuose, man asmeniškai. Bet aišku, mes turim pasižiūrėti ir į detalių kokybę. O kaip minkšta. Čia minkšta. Duris šiek tiek kietesnis. Čia minkšta. Ir čia minkšta. Na, visgi gamina BMW koncernas. Tai kokybė jaučiasi ir surinkimas irgi iš tikrųjų neblogas. Kalbant apie sėdynės, tai jos, na, visiškai standartinės, šį kartą valdomos ne elektra, o mechaniškai, bet atsistumė tikrai labai toli, tai galėtų sėdėti tiek didelis, tiek mažas žmogus. Pati sėdynė, na, nei per kieta, nei per minkšta, truputėlį prilaiko iš šonų, tokia, sakykime, šį kartą standartinė. Pakalbėkime apie multimediją. Šį kartą turim truputėlį mažesnį, už papildomą kainą buvo galima įsidėti ir didesnį, dydžių dabar tikrai nepamenu, bet iš esmės jų užtenka. Veikimo greitis geras, vizualizacijos geros, galim prisijungti savo telefoną, yra Apple CarPlay, yra navigacija. Gal minusas vienintelis yra toks, kad multimedija vis dar nėra jautri lietimui, viskas valdoma štai čia esančiu ratuku, bet valdymas iš tikrųjų pakankamai paprastas. O vienas fainiausių turbūt multimedijos dalykų, tai yra LED juosta einanti aplink. Reaguoja į tai, ką aš darau su multimedija. Jeigu, pavyzdžiui, didinu muzikos garsą, juosta užsidega iki tokio lygio, kiek aš padinu garsą. Jeigu, pavyzdžiui, keičiu temperatūrą, didinu arba mažinu, ta juosta užsidega raudonai arba mėlynai priklausomai nuo mano veiksmo. Labai faina detalė. Po multimedija turim klimato kontrolę, čia daug nesiplėsiu, 2 ratukai kiekvienai zonai su temperatūra, šitas reguliuoja visą kitą. Bet dar žemiau turim man bene pačią gražiausią detalę šitam automobiliui, tai šituos chromų dengtus mygtukus. Man jie primena piloto kabiną lėktuvo.
Tai čia aišku išsijungia antiproslydimas, išsijungia start-stop funkcija ir taip toliau, bet pati gražiausia detalė tai yra didelis ir raudonas mygtukas, kurį paspaudus niekas nesproksta, bet užsikuria automobilis. Vairuotojo rodmenys, žinoma, nėra skaitmeniniai, bet man labai patinka folų spidometras, apačioje dar turim borto kompiuterį su tik tai pagrindinė reikalinga informacija, o kairiai pusiai puslankiai išdėstos apsaugos. Tai viskas atrodo iš tikrųjų pakankamai gražiai ir kas man labai patinka reguliuojant vairą, spidometras kilnojasi kartu su vairu. Tai nesvarbu, kaip jūs pastatysit savo vairą, kokiam aukštį, spidometrą visada matysit aiškiai. Nice! Na, dabar dėtuvės. Tai po vieną turim durysę, turbūt pati geriausia dėtuvė yra durysė ir pati didžiausia. Turim vieną vietelę pasidėti telefonui, kur čia mano nemažas telefonas beveik telpa. Turim du podelių laikiklius, ne patį didžiausią porankį. Ir vieną dėtuvę štai čia, kur yra, na, maždaug tokio gylio kaip šitas daiktas ir tokio aukščio. Ir viskas, ir čia mūsų dėtuvės pasibaigė. Nu, galia, kaip visuomet, sėdžiu už paties save, senai jau sakiau, tai priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Tai galvai situacija ypatingai gera, čia telpa daug, du pirštai, gal net daugiau, kojos, kaip matot, jau liečiasi prie sėdynės, bet praktiškai tik liečiasi, tai net nesispaudžia, tai irgi nėra blogai, jo lab turint omeny, kaip patogiai aš sėdžiu. Transmisijos tunelis, na, ne pats didžiausias, bet ir tikrai nėra pats mažiausias. Čia turim 12 voltų jungti, turim langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios dėl savo kvadratinės konstrukcijos, kabliuką, turim greičio laikiklį ir daugiau nieko mes neturim. Neturim nei porankio, nei kažko ypatingo. Tiesa, dar turim patogiai montuotus ISOFIX vaiko sėdynės tvirtinimus, kurie lengvai atsidaro, įsikišam sėdynę ir viskas. Daugiau nieko ypatingo. Bagažinės talpa 360 litrų ir tai yra jau 25% daugiau negu pirmos kartos modelyje. Taip, pažiūrėkime. Dugnas dvigubas, čia yra siaubingai daug vietos, tai čia galės įsidėti tiek atsarginį ratą, tiek gausybę daiktų. Turim po vieną, na, nelabai kam tikusią kišenėlę kiekvienoj pusėj. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui. Taip, turim netgi kabliukų pirkinių krepšeliam ir nulenkus sėdynės, aišku, bagažinė išdidėja, dugnas tampa, na, beveik visiškai lygus, bet manau, kad sunku krovinį tikrai nesudėtingai stumsti priekį. Na, super dėdės apie šitą antros kartos mini Clubman sakė štai ką. Silpniausia vieta, kaip ir daugumoje, mini varikliai. Patikimumas prastas, o variklis neilgamžis, reikalinga pastovi priežiūra ir aptarnavimas. Automobilio eksploatacija ir detalės brangios. Virš 100 tūkstančių kilometrų ridos atsiranda nemažai gedimų ir dažnai būna reikalingas didesnis remontas išlaidų atžvilgių. Iškyla nemažai elektroninių gedimų iš komforto bloko sąrašo. Pakoboje dažnai keičiamos stabilizatorių įvarės ir atraminiai guoliai. Taip pat pasitaiko korozijos atveju, ypač eksploatuojant šį automobilį šiaurinėse šalyse. Gerai, tai išvažiavusi kelią pradėkim nuo važiuoklės. Galvoju, kaip čia teisingai išreikšti. Šito minio važiuoklė tiesiog skatina važiuoti entuziastingai, arba kitaip tariant kviečia linksmintis, nes automobilis yra ypatingai stabilus ir iš esmės važiavimas labai panašus kaip ir su paprastais mažaisiais mini. Automobilis tiesiog prilipęs prie kelio, sukibimo labai daug, įvažiuojant į posūkį, nebijau, kad nuvirsiu ar nuslysiu ir kaip tik net nebejoju, kad iš jo galiu tiksliai išsukti ir išvažiuoti nemažu greičiu ten, kur man reikia. Tai šitoj vietoj dedu labai didelį pliusą. Kalbant apie komfortą, tai čia nėra kito žodžio, kaip tik pasakyti, kad automobilis kietas. Ir gal lyginant su tais mažaisiais miniais ir važiuoja truputėlį minkščiau, visgi ratų bazė yra ilgesnė, bet iš esmės jis tiesiog kietas. Ir jeigu važiuojant per didžiuosius gulinčius policininkus, gal ir nesijaus toks ypatingai didelis smūgis, bet mažieji, nepasirinkus teisingo greičio, gali išbarškinti dantis. Tai man atrodo, kad čia yra kiečiausias universalas apskritai kokį iš tikėsų vairavęs gyvenimą. Kalbėdamas apie sąnaudas ir trauką, priminsiu, kad važiuojam su 1,5 litro darbinio tūrio dizeliuku, kuris sveria truputį daugiau negu toną 300, dabar automobilis sėdim 3, tai bus apie 1,5 tonos truputėlį daugiau. Vidutinės mano sąnaudos šiandien Vilniaus mieste yra 5,3 litro 100 km. Nu, čia yra įspūdingai geras rezultatas ir jau geresnio aš net nereikalaučiau. O kalbant apie trauką, važiuojam 50, įsijungiu trečią bėgį ir numinu dugną. 60, 70, kaip suprato, turbūt arba reiktų stipriai susižeminti, arba lenkt labai atsakingai, nes su trauka nėra tokia labai gera situacija.
Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą turiu mechaninį, automobilio eina tik 5 metai, tai sankaba visiškai nejautri, variklis dizelinis, tai čia jokių problemų važiavimui nebūtų net pačiam naujausiam vairuotojui, bet tokie mini gali būti ir su automatiniam greičių dėžėm, kurias jiem duoda BMW, tai tos dėžės yra labai geros, jų bijot nereikia, mėto bėgius labai švelniai, bijot reikia tik tai to momento, kai jos sugenda, nes tvarkymas kainuoja labai brangiai. O kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas yra gerai, aš tikėjausi tikrai prastesnės situacijos dėl siaurų langų, bet viskas yra gerai, veidrodžiai dideli, o gale situacija visiškai kitokia. Visų pirma, tai platų šoniniai statramčiai, tai čia gali susikurti nematomumo zona. Antras ir dar svarbesnis dalykas, tai dvigubos durys gale, jos susidaro per vidurį ir pačiam vidury atsiranda dar viena nematomumo zona. Žodžiu, su tokiu automobiliu važiuojant galinį stiklą reiktų plius minus pamiršti. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai ji tokia, sakykime, tokia, kurios net nepastebėsit važinėdami mieste, nes ji nėra nei kažkokia labai prasta, nei super gera, kad stebėtumėtės nuostabę tylą automobilį. Bet pasikėlus greitį iki automagistralinio, ten kokio 130 km per valandą, tikrai girdėsit ir variklio sūkius, jeigu važiuosit žemesnė pavaro, pavyzdžiui, lenkdamas, tiek prastas padangas, tiek vėja, kurį tuo metu skrosit. Na ir aišku, pabaigai svarbiausias ir esminis klausimas, ar verta pirkti antros kartos Mini Clubman. Na, jeigu jūs ieškot praktiško automobilio ir įsivaizduojat, kad minis jau toks tapo, tai ne, tikrai neverta. Bet jeigu ieškot emocijos ir aštraus vairavimo, tai manau, kad išbandyti šitą automobilį tikrai, tikrai verta. Iki!